Sveiki! Šiame video noriu papasakoti, kaip daugiau nei 24 valandas keliavau į Maroką. Taigi mano kelionė prasidėjo iš Kauno oro uosto į Rygą. Panevėžyje netgi mačiau pirmąjį sniegą, o 12 jau buvau Rygoje. Visų pirma susipažinau su pačiu oro uostu, išsiaiškinau, ko čia gražaus ir įdomaus yra, apžiūrėjau lėktuvus, radau puikią vietą pasikrauti savo telefoną ir ramiai pasėdėti. Žinoma, laiko daug, tai apžiūrėkime, kas dar yra įdomaus, kokios yra parduotuvės, kaipgi be kavos pertraukėlės, kava būtina. O geriant kavą, apžiūrėkime netgi, kokių yra įdomių reklamų rodoma per didžiulį televizorių. Įdomias tiesa, tokių aš nemačiusi ir šiek tiek padėjo praleisti laiką. Na ir štai skrydis. Tad papasakosiu dar vieną dalyką, kas man nutiko važiuojant autobusu. Iš tikrųjų, kirtus Lenkijos sieną, pamačiau, kad neveikia nei mano Wi-Fi, nei roamingas, tai aš likau be ryšio. Bet dėkui Dievui, pagelbėjo šalia sėdintis vyras, susiskambinom su Teledema, įjungėme man roamingą ir viskas vėl veikė. Jee! Dabar skrisdama pasimėgavau nuostabiais vaizdais pro langą ir štai jau nusileidau oro uoste. Wow, vaizdas nuostabus, oro uostas didžiulis. Please remind seatbelt with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. Personal electronic equipment, including mobile phones, must remain in airplane mode until the aircraft doors will be open after landing. Laikas galvoti, kaip atsidursiu viešbutyje, kuriame šiandien nakvosiu. Aš tai esu Italijoje ir laukiu, kada atvažiuos manęs pasimti. Susirašėm per WhatsApp'ą. Lyg matė, dar neatrašė. Iš pradžių nežinojau, bet raudonai apibraukta mašina laukia manęs. Važiuoju ir nežinau, ar tai tikrai ta mašina, kuri turėjo mane paimti ir ar nuveš ten, kur reikia. Kanalį. Kanalas. Bet savo vietą pasiekiau laimingai ir štai jums parodysiu, kur aš šiąnakt gyvensiu. Tai atsidarom duris, koks žemėlapis ir man atrodo, man reikia į 2 aukštą. Atvykome į nakvynės vietą. Turim lovą, paveikslų, televizorių, stalą, spintą, langą. Na ir žinoma, kaipgi be tualeto. Kuriuose yra. Ko pas mus Lietuvoje nėra? Vidė. Na va, truputį atsigavau po kelionės visos. Persirengiau ir kadangi užklausiau, ar yra vakarienė, tai ieškoti kokių nors pietų, nes taip vadinasi. Ir dar žinoma, sutarsiu, kad mane rytoj 5 ryto paimtų iš šito viešbučio. Tai reikia suderinti, kad įdėtų man pusryčius, nes taip jie prasideda tik 5 ryto. Štai pažiūrėkite, kokia įdomi vieta, kurioje aš valgysiu. Laikas užsisakyti maisto, įdomu, ką man išsirinkti. Tam pagelbėjo padavėjas. Labas vakaras, linkėjimai visiems iš beveik Milano. Atnešė man maistą, žinau, kad kaip gražiai atrodo, tai parodysiu. Mėsa ir vietoj bulvių paprašiau daržovių. Padarė keptas, žinokit, ne, realiai. Bet truputį vyno turim. Tada rekomenduojame uždėti prieskonių. Tad uždėjome balzaminio acto šiek tiek, alyvuogių aliejaus bei druskytės su pipirais. Palinkėkit man skanaus ir parodysim kitus nuotykius. Pavalgiau,
O dabar norisi desertą. O koks geriausias itališkas desertas, jeigu ne tiramisu? So is la Viscontina. Sveiki, tai va labai skaniai pavalgiau, čia mano buvo nuostabusis padavėjas, visko atnešė. Ir jeigu būsite kada Italijoje, šalia Milano reiks apsistoti būtinai į La Viscontina. Rekomenduoju. Thanks a lot. Grįžau kambarį, man įdėjo pusryčius. Užmeskim akį, kas čia yra? Ok, atsidarom. Wow, kas čia yra? Wow, aš gavau sulčių. Kažkoks tais keksiukas. Net nežinau, su kuo iš čia yra. Ir dar kažką matau. Mes dar gavome vieną krekeriuką ir vieną, dar sausinukų. Žodžiu, sausinukų ir visokių. Manau, visai neblogai, geriau negu nieko. Liuks. Na ką, labas rytas, laikas keltis, ruoštis ir keliauti atgal į oro uostą. Tad susidėjusi visus daiktus, einu ieškoti, kurgi ta aikštelė, kur turėtų mane paimti ir nuvežti į oro uostą. Esu šiek tiek pavargusi, norisi savo rytinės kavos, na, bet keliaujam. Norėjau atiduoti raktus. O ten tamsu. Bet tai galvoju atiduosiu vairuotojui. Einam, ieškosim, kur dabar jisai yra. Matom daug žmonių. Ieškom, kas čia mus nuveš į oro uostą. Esu aikštelėj. Laukia daug žmonių, nesuprantu, kas mane turi paimti vėl kažkaip, kaip aš turiu atsidurti oro uostą, nežinau. Tas va kiek mašinų. Pasiekiau tikslą oro uostą. Žinokit, laukiau. Ten jau nuvažiavo kokie 3 autobusiukai, ten žmonių daug, nieks atrodo mane nepriima. Ir vienas autobusiukas, kur net nebuvo užrašyta mano viešbučio pavadinimą, ten renka žmonės ir sako, ten vienas, taip, aš, galvoju, viskas nuveškit, nes man reikia. Tai va, keliaujam registruoti. Kiek daug mašinų. Viduje ir bandau išsiaiškinti, kur čia dabar kas vyks. O, ledai. Na, štai sėdžiu Milano oro uoste antram terminale ir man pavyko čia atvažiuoti. Įsėdus į autobusiuką, kaip suprantate, kuris galbūt net nelabai turėjo manęs vežti, bet esu čia. Ir žinot, kas ten, tas antras terminalas yra mažesnis negu Rygos oro uostas. Ir netgi muitinė, ne muitinė, o ta patikra visa, tokia negu Rygoje, ten reikia ir skysčius išsiimti. Ir visus vaistus, ir elektroniką, daugumai reikėjo nusimauti batus, o čia tiesiog į vieną didelį krepšį sudėjau savo kuprinę, nieko neišimdama, telefoną atskirai ir nusirengiau striukę. Perėjau pati po tą skanerių, pasiėmiau daiktus. Viskas. Na, o dabar laikas rytiniai kavai. Ir keliauju į lėktuvą, kuris nuskraidins mane į Maroką, Marakešą. Jėj! Aš Maroke! Laukiu dienos lėktuvų.